Maždaug taip lyzdavo. Tiesiog visos kojos apspito skrusdėmėrio. Čia galima būti, čia draudžiama. Au! Tai gerą dieną, vasarą čia rečiau matomės, bet vasara yra vasara, nieko nepadarysi, bet va, šiandien pavyko išeiti vienam pasivaikščioti čia, turim gražų maršrutą, už manęs laukia kalnas į viršų. Žiauru, nuo pat pradžių nuteikia taip, bet dar turėtume prieiti partizanų bunkerį, šiaip gražių vietų, tai žiūrėsim, kur nuves. Trumpas pitstopas, tęsim kelionę basom, nes baisiai karšta, baisiai šunta kojos. Bet čia visai žiūriu geras keliukas, tai galima bus pastiprinti pėdas. Dar turiu nuspirtą pirštą pamėlusi, tai tas batas baisiai nemaloniai spaudžia. Teko šokti ant suoliuko. Labai ilgas takas ir labai daug skruzdžių, nes labai šilta ir jos aktyvios. Tai tiesiog visos kojos apspito skrusdėm ir jos pradėjo savo tą rūkštį leisti. Tai nežinau, nenoriu batų dėtis. Tai kažkaip reikia prabėgti greitai. Šilta. Priėjom bunkerį. Tai dabar iš čia stogas nuimtas, čia gali kopėtėlėm nusileisti. Bet čia seniau yra tokia nuošliauža. Tai partizanai per upelį išliauždavo. Tai upelis net žiemą neužšaldavo, tai jie net ir žiemą visiškai kiauri šlapi turėdavo išliaužti, nes nebuvo kito įėjimo. Maždaug taip lyzdavo. Tai čia vau, kaip turėjo būti nepatogu. Bet turėjo krosnelę viduj, tai tikriausiai bent minimaliai šilta buvo. Tai krosnelė būdavo vidury kambario ir buvo išskaptuotas kaminas iš pušies. Bet pušis buvo viršūnė lyg vėtros nulaužta, tai kad susilietus aplinka, kad nebūtų toks nupjovimas aiškus. Čia skaitos štabas. Čia buvo Dainavos apygardos štabas partizanų. Bet jis, kad ir kaip bebūtų, buvo susprogdintas. Ir jį atrado šitą bunkerį NKVDistai, nes kažkas išdavė, tikriausiai iš savų. Tai dabar čia yra atkurtas originalas pagal išgyvenusio partizano schemą. Tai čia kem 7 jį apsupo ir su granatom sprogdino. Tai ten mirė vadas, 3 partizanai, 4 buvo apsvaiginti ir paimti nelaisvę. Tai ir vieno iš partizanų schema atkūrė šitą. 92, man atrodo, Lietuvos kariai atstatė. Tai čia tai visai įdomiai atrodo. Tai galvoju, yra daug tų partizanų bunkerių Lietuvoje. Vieni yra netoli Kauno, man ten labai patinka tas miškas. Tai galvoju, gal čia žiemą variantas permiegoti, pasijausti, pajusti šiek tiek tos dvasios. Ką reiškia, aišku, čia būsiu su visais patogumais, bet įdomu, reiks pagalvoti. Tai tiek tos istorijos šiandien. Dabar reikia užkasti. Nuėjom apie 6 kilometrus. Tai biškį užkandam ir žiūrim, kas toliau laukia. Turim užkandai krosanceną su kumpiu ir sūriu. Kažkaip, kai einu į mišką, pietum niekada nenoriu kažko gaminti. Patinka įsimest pasnekinti, savo vakarienį kažką daugiau. Nes baisiai aš esu tinginys ant maisto gaminimo. Man labiau patinka valgyti. Nu ir desertui turime draugų dovanų. Gavau iš Jorus moliūgų sėklą šokolade. Čia gavau gal prieš mėnesį. Ir dar nei vieną neragavau, nes norėjau pasilikti žygiam.
Wow. Keiščiausias kombo. Moliūgų sėklos šokolade. Geras miksiukas. Realiai skonis pagal spalvą skirias. Toks gaivus šokoladas. Bijau, kad man čia ištirps, viskas išsilydys, bet kažkaip kuprinį gerai laiko. Kad kelelis nedalkėtų, sugalvau paklausti jūsų. Esu pasiėmęs neseniai dviratį ir variau čia prieš porą savaičių pabikepackinti su draugais. Varėm nuo Kauno iki Dubingių. Tai ir po to grįžom į Vilnių. Tai gavos virš 200 kilų. Žiauriai patiko. Labai supratau, kad dviratis yra mano transporto priemonė. Tai galvoju dabar dar, kol vasarą leidžia, arba jeigu rugsėjais leis, šaut į solo bikepackinimą. Tai įdomu, ar yra čia dar tarp mūsų liaudės dviračių entuziastų. Tai parašykit komentaruose, jeigu įdomu būtų toks turinys. Žodžiu, ką tik apturėjau dilemą. Priėjau sankryžą, kur turėjau nusukti. Norėjau eiti link tokio, net nepažymėta žemėlapiuose, toks mini ežeriukas, pelkė, kažkas tokio. Žiūriu, ten šlagbaumas, tipo, negali mašinas, motociklai, galvoju, logiška. Ta pasižiūriu, yra įmestas žemėlapis ir ten visur rezervatas. Tai galvoju nusispjauti ir varyti, nes taip ir taip šiandien žinau, kad laužo nekurensiu, nes labai sausa miške. Tai laužas gali palaukti ir rudens žiemos, bet kažkaip nenorėjau aš čia rizikuoti. Patapti priešai su aplinkosauga. Tai dabar vos negrįžtu į pradžią, nes ten yra toks siauras ruožas, kur galima lankytojams būti. Tai bandysim surasti ten kokią vietytę. Hamakui daug nereikia. Čia galima būti, čia draudžiama. Tikiuosi nenušaus. Šiaip netaip radom vietytę. Čia kuo toliau nuo keliukų, kiek įmanoma, čia toks šlaitas, tai jau ten žemynės leisiu. Nežinau, pamačiau čia tokius 2 medžius. Visai čia įsitieksiu. Yra lapų virš manęs, nes šiandien tingiu tentą tiesti. Jeigu kartais lytų, tiesiog užsimesiu ant viršaus, bet čia per tiek lapų, tai man atrodo all good. Naujas hamakas. Yra pliusų, yra minusų. Gal daugiau minusų. Tikriausiai draugiai reiks perleisti šitą. Bet to parodysiu, kaip iš čia atrodo. Man kas patinka, jog čia virvės ilgesnės nei dekatloniniam. Tai galima ir storesnį medį apimti. Ir didesnį atstumą tarp medžių. Tai čia pliusas hamako. Plius minus vakaras. Minusas, jog jis visai sunkus ir daug užima vietos. Tai va taip backpackint nėra geras variantas. Pliusas. Tai yra tokie lankai ir tinklelis naudų. Tai labai fainiai viduj susidaro toks erdvės pojūtis. Minusas, karabinai baisiai sunkus. Tai galima savo būtų nusipirkti, nes šis paprastas karabinas. Nusipirkti tvirtą, bet daug lengvesnį. Tai staupytum vietos. Čia jau matau, reikės chimičinti mazgą. Čia šiaip yra tokios kilpos, kur gali įtempinėti papildomai, bet dabar čia plonas medis, tai man čia labai nesigaus, tai reikia tiesiog mazgą daryti. Tai va.
greitai išsitęsia. Dar čia galima užsimesti tokį nuo saulės skydelį. Bet nuo lietaus jis nelabai apsaugos. Tam yra tentas. Bet aš pastebėjau, kad kažkaip su juo biški tą formą hamakas išlaiko geresnę, nes šiaip tai jis man kažkoks kreivuliuoja. Tai pažiūrėsim. Jeigu jau kalbam apie naujus daiktus, tai dar pagaliau įsigijau, kuris dabar sušlapo, kilimėlį pribučiamą iš M-Taco. Tai labai pigus variantas, bet man labai patinka dydis. Tai čia uždauna didesnis, bet dydis ir lengvas. Nepamenu svorio, bet iki pusės kilogramo tikriausiai. Ir ilgas, 1,95 m. Aš esu 1,92 m, tai man labai gerai. Tai yra dvigubas vožtuvas ir iš pradžių paprastai išleidimui, tai pradžiai priputi šiek tiek formą paprastai ir tada naudoju dvigubą vožtą. Bet man kyla klausimas, žiemą aš galiu pūsti su burna ar negaliu? Nes sakydavo, yra du dalykai. Vienas, kad pradėjo kauptis pelėsis, bet po to lyg tais darė tyrimą, kad nesikaupia pelėsis, nes tu prikvepuoji garų, ten skysčių. O antras dalykas, kad žiemą tai kondensatas užšals viduje ir tada praranda savo šiluminę varžą kilimėlis. Tai įdomu, čia iš tikrųjų taip ar ne iš tikrųjų. Jeigu žinot, kas pakomentuokit, bet mąstau, kad reikės žiemai tą pompytę susukamą nusipirkti. Iš vidaus va toks va vaizdas. Tai va tie lankai tokį duoda erdvės pojūtį, labai faina. Tinklelis gerai apsaugo, bet jis toks kažkoks nėra. Man toks atrodo lyg biški per trumpas ar per mažai tos medžiagos. Kažkaip dar nežinau. Gal tas kilimėlis čia netinka jam. Tai nėra, kad super variantas čia, bet lemma dabar, kai tiek vabzdžių yra, tai labai gerai tinklelį turėti. Bet manau, atėjo laikas, gal rudenį reikės paremti mūsų Lietuvos pilietį NFT ir pasimti jau kokybišką, gerą hamaką. Padai jau jaučiasi biški, skausmingi. Čia dar pilna kankorėžių. Tai jau nebemalonu vaikščioti basom. Ką ištiesėm mėgmaišiuką ir varom vakarienės daryti, jeigu pavyks. Sveiki atvykę į mano virtuvę. Tai vakarieniai užsimaniau pasidaryti pasta carbonara. Čia aišku nesigaus tikriausiai ta tikra. Kažkaip seniau buvau radęs receptą, kur ten su grietinėlė lyg darydavau, bet lyg originali be grietinėlės, tai nežinau, šiandien karštą, tai neėmiau grietinėlės. Tai žiūrėsim, kas čia gausis. Kiek čia galima burgerius ir picas kepti, ne? Kadangi turiu tik vieną virklytę, tai reikia pirmą pasikepinti mėsą. Tada, kai jin pakeps, išvirti spagečius. Nes mėsą reikės su tryniais maišyti. Tai kad nesutrauktų. Čia mums reikia trynius sumaišyti su sūriu. Eilinį kartą sūris išslydę. Reiktų šiaip kietai sūrį čia dėti, bet neturėjau. Tai my favorite cheddaris į trasą. Tikriausiai čia pastyčiojimą darau, bet nesmerkit stipriai.
pipiro. Ką žinau, metam ir tą trečią kiaušinį. Aš kaip supratau, tai čia dabar tiesiog į šitą marmalą reiks įdėti karštus makaronus, spagečius ir tai termiškai apdoros patį trynį ir išlydi sūrį. Ir tada dar mėsytę ant viršaus. Bet toks jausmas, kad kažkokį svarbų stepą praleidau. Sulaužyti spagečiai, italai nepykit. Au! Nu ką, žinau, taip gal ir turi atrodyti. Nu jūs įvertinkit. Pateikimo galit nekomentuoti, ne konkursas. Bet manau, kad čia visai good. Baisiai gerai šiaip. Wow. Mėsytė tokia paskrūdus su traškesiu. Sūris su to tryniu pasidaręs kaip padažas labai gerai. Jaučiu žiauriai grįžusiu kaip čepsiu. Kol kas buvo jaučiu paprasčiausia vakarienė. Iš gaminimo prasmės. Tai pavalgėm skaniai. Tikrai gerai gavosi. Išsiplovėm indus. Vat didelis minusas, kad esam vidury miško. Yra netoli Nemunas, bet nėra kaip gerai indų išsiplauti. Reikia naudoti geriamą vandenį. Tai čia vat vasaros minusėlis. Jeigu visi vandens telkiniai, tie gerieji, ypač molėtai, užkalti. Tai jau laukiu, kada pasibaigs tas populistinis sezonas. Bus galima įsikūrinėti bet kur. O tiesa, čia kol valgau tas moliūgų sėklas, baisu kaip kabina jorus. Man dar padovanojo balzamo CBD salvė. Čia balzamas su CBD. Kvapas labai geras. Atrodo, kartais norėtus, kad tokių kvepalų būtų. Tai labai fainas dalykas, jog jis šiaip yra kieto pagrindo, nu kaip jis, kietas, bet jį, kai ištrini, jis toks patampa kaip aliejus. Ir tada, kai susigeria, blema, toks net nemoku paaiškintas toks ant odos, va čia dabar buvau užstepęs rankas, kaip kokią apsauginę plevelę, bet nei kimba, nei kas, tiesiog toks, man sunku su žodžiais, bet nėra kimbančio pojūčio. Tai čia žiauriai didelis pliusas. Tai aš kol kas jo turiu panaudojimus kelis. Vienas buvo, kai nudegiau saulėj, tepiau pečius, nes paprasti tie drėkinamieji kremai kažkaip labai griaužia odą, gal buvo per daug pažeista. Tai šitas taip ramiai kažkaip. Kitas yra, po sunkesnių treniruočių raumenį išmasažuoja, nes CBD vis tiek turi tą raminantį poveikį. Tai labai, labai fainas ir jis plus dar toks aliejinės, gali tą tokį įtrinimą gerą padaryti masažą. Ir aišku, labiausiai gaila, kad gavau vasarą, o ne žiemą, nes man žiemą atsimenu dar savo pirmam klipe, kai sakiau, kad nu ten tragiškai rankos būna tą žiemą nuo tų medžių, nuo to sniego, šalčio. Tai aš jau laukiu, kad atrodo noriu pataupyti šitą buteliuką žiemai, kad galėčiau nebevargti. Bet nu, nesumastykit, tik valgyti šito. Nu, čia ne per burną reikia vartoti, nes prisimenu visus tas istorijas, kai ten neparašom pakuotės, kad atsargiai karšta ir žmogus nusidegina. Nu, tai mano persifimas jums, kad oraliniu būdu nevartojamas. O iš jų aš dar išprašiau ir dovanų ir jums. Tai viena iš jų yra nuolaidos kodas,
kurį matysite ekrane. Tai jau prieitam klipė sakiau, turiu pirmąjį gyvenime nuolaidos kodą, tai dabar jau turiu antrąjį. Tai labai faina. O kita dovana yra, tai va tokį balzamą vienam iš jūsų padovanosiu, kuris man atskys komentaruose, kiek daugiausiai erkių buvot išsitraukę šią vasarą iš po miško. Mano buvo rekordas 4 arba 5, bet matyt labiau gal 4. Tai praeitą savaitgalį dar ištraukiau čia iš Kremzlės. Tai parašykit ir vienam iš jūsų padovanosiu. Nu tai va, prieš miegą greit parodysiu, kur aš čia įsikūręs. Buvo vėjas labai sukilęs. Tai taip jau nejauku kažkaip pasidarė. Tai kaip partizanų miškai, tai įdomi aura. Ir dar čia voverių buvo man naktį. Nu, vakare atėjo, aš čia vis mėto man kažką iš viršaus. Visokių čia garsų yra. Nu ką, viso. Susipakavau ir pudliu numiegot. Susitiksim rytą. Labą rytą. Ai, palauk, reikia kitaip daryti. Oi, labas rytas. Juokauju. Buvo visai gerai išmiegota. Tik tais problema hamako. Jup. Banga pasidarė. Tai nežinau, ar kilimėlis per slidus, ar hamakas per slidus, bet su Decathlonu kažkaip taip nenutikdavo. Bet kažkokia drėgmė jaučias, tai toks keista, lyg prakaituoji, bet lyg šalta, tai nežinau. Bet ką, reikėt pavalgyti. Skruzdės užpuolė mano kuprinę. Bus laikyt maistą atvirai. Pusryčiam simple pimple pita su čiorizo. Riebiai užtepėlės. Ką žinau, pirktumėt iš manęs kababinį tokį. Gerai, kad ir lietaus nebuvo, nereikėjo čia to tento statyti, tai dabar susipakavimas bus labai paprastas. Taip kaip aš ir mėgstu. Buvo gera vienam pabėgti mišką, toks trumpas, bet reikalingas išėjimas, visai kitaip galva čia veikia. Ir tų idėjų ateina, atrodo, ateičiai, kaip ir, pavyzdžiui, partizanų bunkerį išmiegot. Tai šiaip, jeigu turit kokių lokacijų, tai parašykit, nes aš žinau, yra prie Kauno netoli Žemynės, bet ten lemba tokios, kur po žemė ir užsidarai, tai ten kažkaip sunkoka būtų išmiegot, net baisoka gal. Čia tai toks atviras, tai visai nieko. Tai jeigu žinot lokacijų gerų partizanų, kokių žieminių bunkerių, tai įmeskit. O ką, sekantį kartą tikiuosi susimatysim ir pasveikinsiu su jumis nuo dviračio. Turėtų būti visai įdomu. Nu, žinokit, gaila, bet gėlyčių neradau jum priskint, bet vis tiek pakviesiu užsiprenumeruoti mano kanalą, jeigu patinka mano nuotykiai gamtoj. Ir tikėkime, rudenį ir žiemą aktyvumas bus biškį didesnis. Nes ką daugiau veikti tokio oru. Tai ką, o šiandien tiek ir iki kitų kartų. Čiau.